Būkite pasveikinti šį šeštadienį įsijungę tiesioginę transliaciją iš Ežerų krašto. Mes su jumis sveikinamės iš Aukštaitijos derbio, kuriame susitinka komanda iš Utenas ir komanda iš Pasvalė. Pieno žvaigždės svečiuojasi čia, Juventus tvirtovėje Utenos sporto centre. Krenta Petrilevičius ir Utenos Juventus. Greitame puolime abi šios komandos labai mėgsta pulti greitai. Abi komandos savo komandą čia drąsus, gražus, tačiau galbūt ne pats logiškiausias. Gilono perdavimas ir Bryantas Crawfordas lengvai greitame puolime. Petrilevičius prieš Gigą. Iš vidaus į lauką atmestas kamuolys Šikšniui ir pataiko Arvydas. Šenonas Skotas. Atranda Bryantą Crawfordą per rankas, meto Crawfordas ir čia akis už akį. Perimti kamulį. Ir čia pat jį padovanoti varžovam. Gytis Radzevičius! Skrieja į orą. Radzevičius gražiai suranda Skučą ir Žygimantas Skučas. Puikiai. Išmuštas kamulys iš Šikšniaus rankų Kisielius. Iš toli Laimonas Kisielius ir iš plus 7 lieka. Utenoj. Iš toli, Lapornikas, čiukšt ir plius vienas pieno žvaigždės. Kamuoliai puikus kol kas pasirodymas jam. Šikšnius iš toli, kokį sudėtingą metimą. Įsilieja į lietuviškai į krepšinį. Labai džiaugiasi tuo ir Žydrūnas Urbonas Crawfordas. Kokia vanystė, koks dėjimas. Koks... Ir sako, smūgiuodamas atgal, tiesa Petrilevičius nespėja prie Juciko iš visų pasaulio žmonių. Sugeba išlaikyti kamuolį aikštėje, Šikšniaus dar vienas metimas iš toli ir dar kartą taikliai. Arvydas Šikšnius. Čia koks metimas ir Vytautas Šulskis padidinti savo pranašumą. Runkė iš toli. Čiukšt, visiškai laisvas Marius Runkauskas. 11. Radzevičius. Jo perdavimas Runkauskas. Tu turbūt juokauji, Marius Runkauskas. Skotas suranda Tarvydą, iš toli Darius Tarvydas, paglosto tinklelio. Čia iš toli netaikliai meta Bryantas Crawfordas, Skučas ima kamuolį ir kaip jis sugeba įmesti. Atakuoja, kalbant apie metimų kiekį, ne apie taiklumą. Pieno žvaigždės Žygimantas Skučas. Šikšnius prieš Skučą, Šikšnius per rankas, Arvydas Šikšnius, tu turbūt juokauji. Šenonas Skotas. Suklaidina Petrilevičių ir išveda į priekį Utenos Juventus. Reikia desperatiško, stebuklingo metimo iš toli Kisielius. Laimonas. Žinoma, Runkauskui patikimas kamuolys Runkauskas. Emociškai reiškia abiem komandom šis derbis ir tiek pat įspūdingas jis turėtų būti mums, Marius Runkauskas. Kamuolį Runkauskui, Runkauskas palieka liniją, suranda Gytį Radzevičių kapitonas ir plius 20 sekundžių. Gilonas, mes iš toli, reikia to metimo. Ir pataiko Džonas Gilonas, lieka 4 taškai. Šikšniaus netaiklus metimas, Kisielius įridena kamuolį į krepšį, 70 sekundės dalys. Utenos Juventus laimi vieną nuostabiausių krepšinio derbių Lietuvos istorijoje. Ir Utenos Juventus iškovoja trečiąją šio sezono pergalę.